norėčiau tikėti, kad 220 ekipažo nebematysiu, nes tai, kad aš jį pasivijau, tai reiškia, kad kadangi mes startuojame tam tikrų intervalų, tai vadinasi, aš jau esu greitesnis ir mano laikas yra greitesnis. O lenkimai vyksta taip, kad jeigu tu esi greitesnis, tai tu atvažiuoji ir pralenki. Bet šiaip įprastai tu turi pranešti dalyviui ir mes turime specialią įrangą. Speciali įranga reiškia, kad tiek pas mūsų automobilį, tiek pas juos automobilio yra prietaisas, kuris priartėjus, bijau sumeluoti, berods 200 metrų vienam automobiliui prie kito, jisai perduoda signalą. Vadinasi, mes siųsdami signalą, jie girdi pas tave salone ir girdi taip stipriai, kad negali sakyti, kad neišgirdo, nes ten toks kliksmas vyksta, kad ojojo. Tai yra grinai saugumo dalykas. Ir jie išgirdę tą signalą, turi pranešti, kad taip, išgirdau, turi sumažinti greitį, pasitraukti šiek tiek į šoną arba sustoti, jeigu tai yra reikalavimai, ir praleisti, greitesnį dalyvį. Kartais, kai tu važiuoji kopose, kad tai yra platu, kopose šiaip iš principo nedulka, nes kopos yra smėlis ir smėlis nedulka, nes smėlis yra tokia pakankamai stambi frakcija. Dulka dulkės, šiten turbūt ir yra tas atėjęs žodis. Tai kada dulkės, tai tu esi priverstas skambinti, mes vadiname tą procedūrą skambinimu kitam ekipažui, nes tiesiog tu neturi šansų, nes atsitrenki į sieną dulkių, kur tu nieko nematai. Tai smėlis ir kopos, iš esmės, tai yra amortizatorių nustatymai ir pagrindė tai yra padangų slėgio pasirinkimas. Tai ką reikia suprasti, kad turbūt amortizatorių nustatymai, tai ten priklausomai nuo konfiguracijos, tai tiesiog tu gal leidi jiem lengviau vaikščioti tiem amortizatorium, bet nedėčiau tiek akcentų amortizatorius arba stabilizatorius, o visgi padangų norėčiau pakalbėti apie padangų slėgį. Padanga, jeigu jinai yra kietai pripūsta, automobilis yra, kaip pasakyti, maksimaliai stabilus ant kieto pagrindo. Kada tu važiuoji per smėlį, tai smėlis yra, tu į jį gali grimsti, ar ne, ir automobilio yra labai sunku važiuoti. Vadinasi, tokiu atveju tu nuleidinėjai padangų slėgį arba išleidinėjai slėgį iš padangos ir padanga bliūkšta. Kai jinai bliūkšta, tada gaunasi, kad iš standartinio dydžio padangos guldosi jo šonai ir padanga gaunasi, lyg tai tokį, lyg ištintų, ta prasme, lyg pasidaro daugiau papildomų plotų. Ir tada automobilis žymiai geriau važiuoja. Tai geroji dalis turbūt ta, kad naujasis Hiluxas turi didesnius ratus ir šiaip gerokai platesnius. Tai jisai dabar yra gal truputį mažiau jautresnis padangų nuleidimo, arba kitaip tariant, jisai ir su šitais ratais ten beveik bet kokiu normaliu slėgiu, aš kalbu, kad ten 2 barai arba truputėlį virš 2 barus, jį gali važiuoti praktiškai per bet kokį smėlį. Bet manau, kad rytoj gal mes šiek tiek nusileisime ratus, bet tai bus turbūt kokie gal, 1.8, 1.9 baro, bet tam turėsime dar labai gerai išsinagrinėti visą greičių ruožą ir suprasti, ar nebus vietų, kur gali būti akmenų, nes net ir ten 5 kilometrai iš 300 akmenų jau gali keisti padangų pripūtimo strategiją. Tai Dakaras visada buvo šturmanų lenktynės, ta prasme, kitaip tariant, sudėtingos šturmanų lenktynės. Ir reikia nepamiršti, kad paskutinius keletą metų Dakaro, turbūt sporto direktorius, taip reikėtų pasakyti, yra žmogus, kuris yra daug metų buvęs gamyklinių komandų šturmanų. Tai tas žmogus žino daugybę triukų ir kaip šturmanas, ir žino kaip gamyklinės komandos, kaip čia pasakyti, sukčiaudavo turbūt ir taip toliau. Ir dabar tas žmogus yra toje organizacijoje. Tai, man atrodo, kad Dakaro organizatorių garbės reikalas yra sugalvoti kažkokių dalykų, kur atrodytų labai paprasta, bet iš tiesų tai būtų labai labai sudėtinga ir šturmanam reikėtų labai stipriai pasupti savo galvą. Tai, jeigu tai jie rašo, vadinasi, kokių keletą vietų tikrai gali būti labai tokių, kur reikės pasivažinėti ir paieškoti to savo taško, kurį tu turi surasti. Man kaip asmeniškai vairuotojui tai labai nepatinka, bet tai yra tokios lenktynės, kur tu turi naviguoti.